Sveiki. Aš pabandysiu pasidalinti ekranu ir trumpai intro į šį mūsų webinarą padarysiu ir pasidalinti šiek tiek norėsiu savo patirtim, įžvalgom, bet pagrindinės temos yra mūsų pranešėjai. Bandau pasidalinti. Matosi skaidrės, taip? Taip, matom. Tai aš pabandysiu šiek tiek per savo patirtį įvesti mūsų šitą pranešimą. Tai pati medinė architektūra man asmeniškai yra aktuali jau pakankamai seniai, turim šiokios tokios patirties. Ilgai klausdavau savęs, kodėl Lietuvoje šiaip yra mažai medinės architektūros. Ir iš savo patirties galiu sakyti, kad medinė architektūrai nereikia direktyvų ar žaliojo kurso. STR-ai ir gaisrinės saugos taisyklės visą laiką buvo tokios, kai mes galėjom dirbti su medinė architektūra ir galvoju, kad iš tikrųjų viskas yra mūsų galvose, mūsų kaip architektų galvose pirmiausiai. Ir ne visada patogu išeiti savo komforto zonos ir gilintis į naujas technologijas, kol nepriverčia aplinkybės, kaip šiuo atveju žaliasis Europos kursas galimai privers mus labiau pagalvoti apie medinę architektūrą. Mūsų studija Archas turėjo galimybę susidurti su medinė architektūra ir mes su ją susidūrėm dar 2016 metais su vienu iš projektų Judų sporto kompleksas ir medis toje architektūrai šitam komplekse atsirado dėl to, kad mes ieškojom sąlyčio su funkcija, su estetika. Užsakovas norėjo inovatyvaus sporto centro, su sveika gyvensena, sujungti ir tiek pastatą, tiek estetiką. Ir dėl to buvo pasirinktas medis, bet dar viena priežastis buvo vėl pasirinktas medis iš technologinės pusės, nes mes 14 metrų angas galėjom išpildyti tik su medžiu, su betonu mums buvo per sudėtinga, aukščio trūko, svoriai dideli, mes keliavom su mediniam konstrukcijom dėl to, kad mums tiko estetika, buvo tinkamas derinys su planuojama funkcija ir techniniai sprendiniai mums tiko. Ir mes suprojektavom 16 metais dviejų pastatų kompleksą, sporto pastatą ir administracinį pastatą, kuriame turėjo būti daugiau sveikatingumo paslaugos teikiamos. Bendrai apie 5000 kvadratų abu pastatai užima ir 3 aukštai medžio konstrukcijos, kolonos, kliuoto medžio, perdangos, santvaros, fasadai, skydai mediniai. Tai niekas iš pradžių netikėjo, kad galima padaryti medinę, bet kai mes pradėjom formuoti klausimą, o kaip galima, o ne kad nieks nedarė, pasirodo, kad įmanoma ir mes keliavom tuo keliu ir suprojektavom ir prasiekspertavom ir pastatėm ir pridavėm, kaip aš sakau, šitą pagaliukų namą ir jisai dabar stovi, deja investuotojas sustoja ties pirmu etapu ir pabaigė tik su administraciniu pastatu. Ir sporto kompleksas neįvyko dėl COVID ir kitų priežasčių ir dabar stovi stalčiuose. Taip pat turėjom panašiai 16-17 metais savo patirtį su vaikų darželiu, kur pagrindinis tikslas buvo greitis ir kaina. Tai mes
Per 9 mėnesius nuo projektavimo pradžios suprojektavom, pastatėm ir pridavėm pastatą. Ir jeigu tai nebūtų medžio konstrukcijos, tai greičiausiai nei investuotojas, nei terminas būtų neįgyvendintas. Tai kaina buvo svarbi, nes tai privatus investuotojas, o greitis buvo svarbus, nes rugsėjo 1 yra rugsėjo 1 ir tu kiek turi laiko, tiek turi. Ir čia šitoj vietai taip pat noriu parodyti mano vieną iš objektų lankytą Vokietijai. Buvo tokia išvyka Vokietijos ir Baltijos šalių prekybos rūmų organizavo bendrą išvyką Latvijos, Lietuvos ir Estijos architektam, gamintojam į Bavarijos žemes, kur žmonės labai seniai naudoja medieną architektūrai, pramonė išvystyta, rangovai pasiruošę tam. Ir čia sutapatinau mūsų vaikų darželį su ten aplankytų vaikų darželiu. Ir čia ir mūsų interjeras, ir jų interjeras. Ir norėčiau šitoj vietoj truputėlį stabtelt ir papasakoti apie patirtį Vokietijų, kuri mane nustebino, nes tas vaikų darželis, kurį mes aplankėm, man padarė labai gerą įspūdį, tas geras interjeras, mums labai fainai žiūrėti į CLT plokštės, visur medis, daug medžio eksponuota, ir aš su architektus tokiu pavydu jam sakau, kaip mes Lietuvoje panašų darželį per panašų laiką pastatėm, 7-9 mėnesiai, jie irgi tą patį terminą įvardino. Jie sako, pas mus samata ten 3 milijonai, sakau, nu jo, pas mus samata milijono nesiekia, reikia taupyti pinigus ir pasiūsti CLT. Mes tai padarėm iš skydų ir santvarų, ir vokiečio komentaras architekto buvo: jūs tvaresni, jūs 5 kartus mažiau medžių iškirtot. Tada prisiminiau prieš tai to pačio vizito metu mes lankėmės Miuncheno universitete, kur profesoriai pristatinėjo savo patirtį ir įžvalgas, ir vienas iš profesorių sakė, kad pats svarbiausias dalykas ne savaime mediena, bet ieškoti geriausio derinio, optimaliausio, nenaudoti tik CLT, tik dėl to, kad tau fainai naudoti CLT. Tu turėtum žiūrėti derinį, kuris optimaliai atitinka tavo funkciją, poreikį ir estetiką, tam, kad tvarumas pirmiausia yra tausojantis naudojimas, ir tausojantis naudojimas ir tų pačių miškų ir medienos. Tai mano toks žinutė šiai dienai klausytojams, kad ne viskas tai, kas Instagram kvepia ir blizga medžiu, yra tvaru. Madinga taip, tvaru nebūtinai. Ir čia turėtų būti pauzė, susimastyti apie tai, kokia turi būti Lietuvoje medinė architektūra. Ir pasimokyti to racionalumo iš vokiečių, kai jie patys supranta, kad ne viską padaro racionaliai. Ir kadangi visi prisijungia prie webinaro, nori matyti Lietuvoje daugiau medinės architektūros ir realių pavyzdžių, ir šitam momente, šitoje akimirkoje medinė architektūra su skaidrė asocijuojasi, tai medžiai, miškai, aišku, valstybinė miškų urėdija, kurios pagrindinė būstinė projektuoja studiją After Party. Ir jau čia reikia perduoti žodį Julijai, kad pristatytų sekantį pranešimą.